dabar, matot, net trys treneriai, jų mažai, reikia dar. O iš trijų kas? Kas vadovo trumpinė? Nu, jūs jeigu nežino, kas treneris. O kas vyriausiasis treneris? Vyriausias? Nu, rytoj sužinosiu. Jūs šiandien neduosit ramybės jam. Mes, žinokit, neduosim jums ramybės, jeigu nesuprasim. A, nu tai gerai, geriau man neduokit, jeigu treneriui. Tai nepasakysit šiandien? A kam? Sakykit, kas bus va, nu, tai finalo serijoje, žalgiris... kas vadovaus komandai? Tai aš atsakiau, rytoj sužinosit. Prieš varžybas, per varžybas? Po varžybų. Po varžybų. Tai dar nėra paskirtas? Čia mano problema. Bet tai čia ir viso Kauno problema, vis dėlto ir mokesčių mokėtojų. Tai jūs už Kauną atsakykit. Jūs vienas už Kauną atsakot. Ne, visi mokesčių mokėtojų. Nu tai sudėkit pinigų, va, krepšių, va, sudėkit. Tai nors vieną pafinansuokit. Kaip? 4 milijonus savivaldybės. O klubo visos... biudžetą žinot kokį? Tai bet nesvaru, bet tai yra svarus indėlis. Ką nesvarbu? Ar nesvarus indėlis, 4 milijonus? Svarus, kiekvieną kapeiką ir bilietai svarus. Tai visiems kauniečiams. Gerai, gal grįžkime. Gerai, metinguokit gerai, gal kitur. Gerai, gal grįžkime, iš tikrųjų, gal jo. Kažką pasakykit, nu, kam tai intriguoja. Nu tai nuimkit provokatorių, patoliau. Gerai, mes čia niekas neprovokuojam, pasakykit iš tikrųjų, kas treniruos? Aš sakau, rytoj atsakysiu. O kas pretenduoja, kas realiausiai? Nu, kas? Turbūt jūs. Sirgaliai, kaip jūs nukreipsit, taip ir šnekės. Čia jūsų auditorija. Ne, mes tas nukreipinėjom į Facebooką, kad jas dar tik jūs prirašot, primiluojat, paskui sirgaliai reaguoja. Bet treneris jau yra išrinktas, aš taip supratau, tik tai jūs jo šiandien nenorit paskelbti. Taip. Supratau, tai jūs jau apsisprendė, tik tai kol kas nenorit sakyti iki rytoj. Koks motyvas leipimo yra, kai ten jūs nepaskelbė? Nu tai ką, jūs nematot motyvas pralašė du kartų, užtenka? Ne, trečią kartą. Iš jo trenerio paskelbė, dabar kuris išrinktas yra. O taip situacijos įklosti taip, kaip yra. Prie ko čia sutika? Yra, gal nesutiks visi žaisti. Pas mane buvo tokia situacija, prikalbino žaidėjų. Čiagi suprantit, kova, jinai be taisyklių. Kada yra taisyklis, tai tada yra sportas. A kada yra nėra taisyklių, tai yra šou. Vot jūs visi dalyviai to šou. O kada bus sportas, tada nebus problemų ir klausimų. Bus tik rezultatai. Kaip? Kas bus treneriu? Nu, a, jūs nenorit treneriu? Ne. Nu, tai vat ir aš nenoriu. Aš noriu. Nori? Galima. Nu, reikia išbandyti. Gal moterį. Eik į mes. Aš nekvečiau nieko. Mums buvo pakvietimas šiandien su jūsų atstovu komunikacijos kalbėjom. Jo. Tai kad šiandien bus pasakytas treneris. Nu, aš nežinojau, tada jo paklausiu. Randam kompromisą. Taip. Mes galim tikrai pažadėti prie trenerio nelysti iki rytojaus, tegu ruošiasi varžyboms. Tiesiog įvardinkit. Netrukdytume tik įvardinkit. Mes paskelbim šitą žinę ir savais keliais. Suprantat, yra taisyklė. Pas mus taip, jeigu nėra šito trenerio, tai šitas eina pareigas. Jeigu nėra šito, šitas eina. Ir taip tris kartus. Tai, kaip suprantam, bus Vidonas Markevičius, kuris... Nu, jūs supraskit, kaip norit, kam aš į galvą jumelis. Jūsų kurieji treneriai dirbo gana neilgai Žalgiryje. Ar galim sužinoti, kiek šitas treneris laiko dirbo? Nu, matote rezultatai kokie. A rezultatai? Nu, paklausit, tai rezultatai kokie. Kiek, kokie jums rezultatų reikia? Neblogi rezultatai. Nu, neblogi. Teisingai, o dėka kieno? Komandos ir manės. Tai bet kad jūs laiku, komandą, laiku, nieko, laiku reikia pastatyti tą trenerį, kuris laimės. A tas, kuris pralaimės, visada jo tokia duona. Jis visada išeis. Nebijot, kad ateis tokia... Jūs galėt mane neklausti. Du kart pralaimės bet ir išeis. Bet pralaimėjimų Žalgiris visą laiką turėjo ir jų bus. O dabar tai, neturės. O išeis? Dabar neturės. O dabar kas neturės. Bus toks stebukladarys, kuris komandą ves be pralaimėjimų? Komanda ir aš. Aš stebuklas. Jūs nepastebėjote?